Tai ką turim? 2022 metų Tiguanas Airlinas su labai irgi nedideliu pažeidimu į priekinę dalį, kaip matot. Čia daug radiatoriai nepažeisti, lonžeronai sveiki taip pat. Gavęs tik tai per bamperį, per groteles. Lempa sveika šitos pusės. Šita lempa taip pat sveika. Gruodžio 4 aukcionas parsiduoda Progresyvas, tai yra draudimo kompanija. Draugai, į aai.com visą informaciją palei šitą numerį, variklis, komplektacija ir taip toliau, kiek varomų ratų, ar automatas, ar mechaninė greičių dėžė, viską galite rasti vedus va šitą numerį, ne veltui aš kiekvieną kartą rodau. Tai va, važiuojam toliau. Šią 48,5 tūkstančio mylių turintis, kol kas statymų pasi nėra pastatytų, menkas įlenkimas yra ant durų. Airlinas, tai kaip ir Shadowlinas, jis visas yra nujuodintas, turi gražų juodą saloną, gražią apdailą, gražų saloną, juodos lubos, kaip jums patinka, panorama, iššovusi yra pagalvė vairo. Netgi kilimėlį dar uždėti su celofanu. Taip. Jisai turėtų kurtis ir važiuoti. Taip ir yra. Viskas veikia, varikliukas gražiai dirba. Toliau šildomos sėdynės matau, ekranai, kaip matėt, irgi veikia. Čia viduj viskas labai gerai, niekas nesuplėšta. Oda irgi puikios būklės. Galas taip pat. Einam, apžiūrėsim toliau. Šitas šonas gražus, švarus. Duris, galas irgi viskas tvarkoj. Kaip matot, prisikabinti nėra kur. Galas yra Partronikai SI versija SE. Pasižiūrim bagažinę. Bagažinė irgi viskas švaru gražu. Žieminių kilimėlių komplektas. Turėsit Lietuvoje juodi diskai. Šita pusė irgi daili švari. Pabraižymo nėra. Tik pat priekinė dalis ir čia šiek tiek atkybė, bet čia tas pats užsidės. Tai va, Airlinas, gražiai atrodantis. Jeigu kam įdomu, susisiekit ir padėsim nupirkti.